Tai aš įgražiau ir aš nuvėjau namo, aš nuvėjau, pastovėjau ir nuvėjau savo namus, ten paneką įreizą, išėjau jau nuvėjau, aš einu namo. A čia jau rusai, ar čia vokiečiai, a rusų mašina pervažiavo ir nušovė tą vokiečių. Tai šitie vyjusio, o šitie bėgo. It was some shooting between Germans and Russians over here. It was a shooting. And she was actually in between that. It was a shooting. Aš bėgau, tai nuo vieno namų užbėgau, pastovėjau, viena mašina rusų pervažavo. So she remembers the Russian car still was going and afterwards the Germans started. So the war broke out. And she ran away to be back to her children. It was frightening to go through the road, so she went along the lake. Puonė, kaip aš bėgau, tai aš nežinau, mane Dievas laikė. Kulka, tai paliau, was very frightened and was very hurrying up. Tai čia buvo sekmadienis, jūs ėjot iš bažnyčios? Ne, tai vokiečiai važiavo. Nu, bet tai buvo paprasta diena, ne sekmadienis. Paprasta diena, it was not Sunday. Tai aš bėgau. It was later. Plentu nėra, jau bėgau tiek žemyn, prie ažerą. So, along the lake, I was... Running very fast. The God was saving me. And the bullets were actually... They shot the bullets, so I was very frightened. It was very, very frightened. Nu, jinai ta mergaitė ne per ilgiausia buvo, kiek dėti sakė, ne per ilgiausia jinai buvo. Motina, palyginti. Jūs manot, kad jinai nebuvo paimta 45 metais? Aš nežinau, bet pas mus tai jinai ta mergaitė ne tiek ilgai prabuvo, motina atvažiavo pasiėmė. O kur pas bet aišku, žydai negalėjo važinėti per karą. Aš nežinau, kaip čia buvo. Kur gal 45-ais jinai atvažiavo po karo tą motiną? Po karo jau. Ne, taip, karo, 4 metus turėjai būti. Po karo, čia tai negalėjo. Žydams negalima buvo. I'm telling that Jews were not allowed to move during the occupation town. So if the mother came back, it means that she came back in 44 or 45, so they should keep the girl for 3 years. Na, žinote, jeigu, pavyzdžiui, moterista išliko gal gyva, paskui namą iškėlė, gal per kartus ir domėjosi, ten nieko nėra. It's nothing left from the house which was standing over there. Vienas namas buvo vienas. It was only one house over there. Gal išvažiavo į Ameriką, tai probably they left, they never came back. Likimo jų nežinom. Aišku. O kokio amžiaus buvo mergaitė? Aš mergaitė buvo. Ne, palaukite, kokio amžiaus, vyresnė negu jūsų vaikai? Ne, dabar, kaip mūsų... Kai ją atvežė, jinai buvo vyresnė negu jūsų sūnus? Už Povina, jinai buvo vyresnė ar jaunesnė? Nebuvo vyresnė. So the girl was about 5 years old. Nu, dabar palyginkit su Algutė, su Rytutė, tai ar buvo jinai už Rytutę ar Algutė mažesnė, ar didesnė? Buvo, nu, Algutė mažesnė, nu, Rytutė aukštesnė. Aha, tai reiškia, man, už Rytutė, Rytutė, mano, tai va 7 metai bus gegužį, o vyresnė, reiškia, užsakė, už vyresnė buvo jaunesnė, už jaunesnė vyresnė. Tai maždaug jinai... 6? Ne. 5? Jeigu taip, jinai buvo, reiškia, už jaunesnė vyresnė, o vyresnė dabar va jau bus 11 metų. Okay, she was about 8 years old. Tai jinai tada galėjo, reiškia, būti... Kokių 8 metų? 8 metų kokių. Nesutampa, nes Povilas buvo 37, ne? Jūsų 7. Povilas buvo 7, o jinai sako, kad Povilas buvo jaunesnė. Atsimena, buvo jaunesnė už Povilą ar vyresnė? Žinot, jau negalim pasakyti. Čia priklauso nuo to, kada. Suprantat, kada. Nes gale, taip sakant, it depends when she was, so she does not remember anymore. No wonder. Yeah?
Nu, tai neaišku, čia, yeah. čia, žodžiu, čia nėra aiškumo. Gerai. O, o čia gyvena su mamytė kažkas, taip? Ar jinai viena čia gyvena? Mane, mes atvažiavome per vieną. A, jūs tik tai čia atvažiavo. Tai čia mums labai patinka. Oh, you lucky, because she actually lives with a daughter and they only came for the Fatherland for this weekend. Čia mūsų yra tėvi, tėvų namas, o balandžio 18 būdavo mano tėvelio gimtadienis. Ah, ir mes va seserys viso čia suvažiavom ir aš atvažiavau ir mamą atsivežiau. Elena lives in Ignalina, which is far away. Kiek čia? 150? It's 170 kilometers from here. And they all came to the... For the Easter. She lives by herself? Kita sesuo iš Druskininkų? No, she lives with Elena and she lives in 170 years in Ignalina. Taip, kita va iš Druskininkų atvažiavo, kur mėgava dabar. O jaunesnė gyvena Trakuose, bet pas savo svočiai nuvažiavo dabar šiuo metu. Tai čia šeimos suvažiavimas ir mums pasisekė. Nu taip, jeigu prie tokia tiksla, tai taip pasisekė. Taip, labai pasisekė. Labai jums širdingai ačiū, kad papasakojau. She doesn't remember anything before in the 20s. Gal ne viską gali atsiminti, visi 90 ir 80 metų. Nu, vis tiek puikiai, kad jūs žmogus jaučiasi. Iki 120 jūs, kad gyventume, kaip žydai sako, žinot. Pagal metus taip žiūrėjai vaikštų tapį, dar nereikia su save viską ir valgo viską, nieko nereikia. Aš visų gerai mėlėjau. O ta mergaičia, kaip aš to nemėlėjau. I love this girl very much. Sakė, kad jinai, aš šeimu, kad įsimena, kad aš šudakė, jinai buvo juoda plaukė, mama juoda plaukė. Aha. Ir tada buvau, tai sakė, kad jinai panašiai mane buvo, sakė. The girl looks like me. They said that the girl looks like me. O dabar aš prisimėjau tokia, kai buvo vestuvės, mano vyras iš Suvalkijos. Ir nu, ten jau mes čia susirašėm trakuose, nuvažiavėjau ten tos jo mama vestuvės. Ir ten jau laukėm, sutiko. Tai šita paskui mano nyta sako, sako, man kažkai sakė, kad sako, į tavo Martyžį Dalkaitę panašį. And the name, when she got married, actually, they said that your daughter-in-law looks like Jewish. She was very, very upset. Ačiū Dievui, mama. Let's go again. Ačiū Dievui, mama atsirado, pasiėmė savo dukrą ir čia reikia džiaugtis. No. Čia reikia džiaugtis. She was very happy, but... Ji buvo dužiūrėta mergaitė. Aš taip mylėjau, kad jie neturi. Ask her if she was not afraid now, because... Ar jūs nebijojat? Mes dabar buvom pas Zabarauskinę, jie papasakojo apie tokią mergytę gražią labai, vienu metuku. Ir jie pabijojo paimti tą mergytę, jų prašė paimti tą mergytę, ir jie pabijojo paimti. Jūs nebijojat? Ar jūs nebijojat paimti? Ko paimti? Mergaitės, pažiūrėti. Mergaitės. Nu, to žydų mergaitės. Ani jį sakė man. Mama, jūs nesuprantat, ko klausia. Jūsų klausia, ar jūs nebijojot paimti pas save laikyti tą mergaitę? Man jį man klausia, ne aš jį sakiau, ar aš bijojau, nebijojau. Kas, mama, kas? A jūs pati ar bijojot? Jūsų klausia. Aš nebijojau. Vot, tai šis klausia. Mano vaikai, mano. Teta neklausia, ar bijau, nebijau. Tai apie jūsų klausia, ar jūs nebijojot ją paimti? Man tas man niekas neklausė, ar aš bijau, ar ne. Tai ne teta, kuri atvežė mamą. Jūs pati, jums atvežė mergaitė. Ar jūs bijojot ją paimti laikyti, ar nebijojot? Taip, kaip man atvežė. Nu taip, dažnėlė. Bijojau. Nu tai va, šiuo ir klausė. Čia mano mergaitės, jinai buvo kaip vaikas. O Bretlingiene, tai neklausė. Nebijai, sako, man atidavė viskas. The aunt who brought the child, she did not ask me whether I'm afraid or not. It was a fact and that's it, but I was not afraid. Aš nebijojau, čia mano vaikas, čia taip. Sakai, manęs neklausė, ar aš bijau, nebijau. O jūs gimėt... Aš dabar žiūriu, aš užrašiau. Palaukit. Purvynuose. Ale aš negyvenu Purvynuose jau. Kai ištekėjo, tai taip, ištekėjo viskas. O kelintais metais jūs ištekėjot? 36.
povėlis vėjo 37-ais, o tėvai vedė 36-ais kažkur lapkričio mėnesį. Bet tokių punskių neatsimenate, ne? Pavardė tokia, punskių. Punskis. Ne, neatsimenate. Miestelį tai buvo farberiai, žinau, gyveno. Teisingai, va. Šeima. Va, teisingai, va. Čia telefonų knyga, kurią mes jums parodysim. Mama mato gerai, ne? Sokiniais. Before the war. Matau, ne. Ir buvo farberis, autosunkvežimio savininkas, taip? Farberis buvo, nes aš žinau, kur Braidų sarąją į mokyklą. 39. Tai čia farberis, kuris po karo dar čia buvo. Taip, jis čia buvo, jie iš Izraelį išvažiavo. Farberis, they know also. This is the same farberis who survived. Na, iš to aš atsimenu, kur Braidų mokyklą, jie tuomet ir aš mokėjusi. Farberis. Да, я его туречу вас на мой со своего нотрука, ты дар фарберайте серой нотрука, посмотрите, они были вайкей, пионеры. They went together with to school. Фотографали. О Равинскене, че Вьетине? Равинскене. Равинскене не Вьетине. Ты сказал, дар есть со Сара, дар со Сарашинили. Dar susirašinėjo. Tokia Vitko Regina Sara tą draugavo, tai nežinau, ar jis susirašinėjo. Susirašinėjo, bet kai išvažiavo kažkurio tą laiką į Izraelį. Bet seniai labai, ne? Seniai jau, seniai. Kokiais 60-ais metais, 70-ais? Nu, tarybinis metais. Tai Lefruzė Sovietanė. O, ne, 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 ta mergaitė, kur gyvena. She is asking whether this child is still alive. Jūs žinot, mes pabandysim... Mes pabandysim kažkaip paklausti per žydų muziejų, kad it's like it would be good to put it on the Jewish gen. Tai kad matot, mama, jūs net vardo neatsimenat, kaip surasti sunku, jūs ir vardo neatsimenat jos. Tai va, o kaip surasti? O kaip jūs ją vadinot? Kaip vadinot tą mergaitę? Aš dabar neatsimenu. She doesn't remember. She's 97. O kokiu nuotraukų? Gal jinai nuotrauką kokio yra? Ne, pas mus nuotraukų. Karinė tai net nėra, kad šeimo nuotraukų nėra. See, during the war, they did not take pictures. It was impossible to take pictures. All their brothers or sisters. The older brother who died. Maybe they can remember. The older brother who was born 36, who died. But there are older brothers. And they may remember. I took the name of one other cousin who was born 36, so maybe she will remember. But they don't have pictures, and they only know that it was about 7 years old or 5 years old child, something like that, which was brought over here from Jeznas. From Jeznas. Tai va. Žinot, kartais atvažiuoja žmonės, kurie nežino, kas jūs išgelbėjo. Kartais atvažiuoja žmonės, kurie nežino, kas jos išgelbėjo. Irgi toks būna variantas. Bet čia mama buvo, tai jinai žino. Bet atvažiavo mergaitė paėmė, tai mama. Taip, jeigu mama buvo, gal mama ir nenorėjo jį pasakot, ir paskui mergaitė gal pamiršo, tai jos visko gali būti. Ir tos vietos nėra, ir namo to nėra, ten nėra. There is no house. If she would come back, there is no even house. Per tą vietą, kur būsų namo stovėjo, dabar lentas. It's the highway where was our house. Just down there. Mes norim su jumis nusifotografuoti. Gerai? Fotografuokite. Duokit aš jau. Give me some camera. Ir jūs. Elena. Olga. Elena, visi kartu. Mama fotografuokite. All together. Stand together. Nusimkit striukę. Nesvarbu. Striukė. Nesvarbu, gali būti su striukė.